Ar yra vienas geriausias būdas investuoti? Ne. Nebent norite turėti tokius pat rezultatus, kaip turi diena iš dienos investavimo užsiemantis investuotojai, bet neturite tiek laiko. Tam yra automatizuoti investavimo įrankiai. Ir vėlgi, jų yra skirtingų. Tai 4 greiti sakiniai apie licencijuotą brokerį ir ta detalė apie jo nemokamą copychainer funkcionalumą, kaip rasti geriausius investuotojus kopijavimui, kaip kopijuoti veiksmus, bei kaip valdyti savo naujas investicijas. eToro yra daugiausiai pasaulyje registruotų vartotojų turintis licencijuotas online brokeris, prižiūrimas valstybinių instancijų 6 šalyse, 1 Europos Sąjungoje. 3 pagrindinės papildomos naudos klientams yra investuotojų turtas draudžiamas iki 1 milijono eurų, brokeris moka 4,3% metinių palūkanų už laikomus pinigus ir automatiškai gaunate demo akauntą papildytą $100,000, kuriame galite mokytis investuoti ir va turintis funkciją, kurios neturi nei vienas kitas europinis brokeris, tai galimybė kopijuoti kitų investuotojų investicijas automatizuotai. O dabar kas yra ir kaip veikia copychainer, kaip išsirinkti investuotoją, kaip sekti ir tikrinti rezultatus, bei kaip valdyti investavimo rizikas. Būsiu dėkingas, jeigu šios apžvalgos gido parašymo spusteltumėte like mygtuką, taip prisidėdami prie šio kanalo augimo ir vat su šia nuoroda galite tiesiai nukeliauti, matyti ir sekti mano dividendinį portfelį. Tai iš esmės copychainer yra socialinės prekybos įrankis, leidžiantis realiu laiku automatizuoti atkartoti kitų investuotojų traderių atliekamus veiksmus. Įsivaizduokit padėjėją, kuris jums sudaro tuos pačius sandorius, kuriuos atlieka jūsų sekamas investuotojas. Taip veikia šitas įrankis. Dabar pakalbėkime apie tai, kaip šitas įrankis veikia techniškai. Kaip pasirenkate investuotoją, kurį norite kopijuoti ir nusprendžiate, kiek norite investuoti, tuomet copychainer sistema automatiškai atkartoja visus pasirinkto investuotojo sandorius jūsų asmeninėje investavimo paskyroje. Kai kopijuojamas investuotojas keičia savo portfelį, įsijungia automatinis perskirstymo modelis. Jeigu investuotojas, sakykime, nuperka papildomų investicijų ar parduoda turimas investicijas, sistema subalansuoja jūsų portfelį, kad jūsų investicijų portfelis pagal investuotą sumą pinigų procentaliai atitiktų visas kopijuojama investuotojo investicijas. Nesvarbu, kokią sumą esate suinvestavę, jūs ir kokį investuotas, jeigu investuotojo investicijų portfelė Apple akcijos sudarys 0,22% visų investicijų, 0,22% jūsų konkretaus investuotojo kopijavimui paskirtos pinigų sumos keliaus į Apple akcijas. O investuotojų atlikus korekcijos, jūsų paskyroje pokyčiai įvyks momentaliai. Pradėjus kopijuoti investuotoją, kokias dar galima atlikti funkcijas papildomai. Galima investuoti papildomą sumą pinigų, galima atsiimti dalį investuotojų pinigų, galima pasirinkti specifines kopijuojamas pozicijas ir jas parduoti, pasiliekant visas kitas investicijas ir nestabdant investavimo. Galima uždėti kopijavimui pauzę, kas reiškia palikti supirktas kopijuojamas investicijas tokia proporcija, kokia jos yra dabar, kas reiškia, jeigu uždėtos pauzės metu investuotojas darys korekcijas, jūsų turimų investicijų sąrašas nebus koreguojamas. Galima kopijuoti 100 skirtingų investuotojų ir galima bet kada užbaigti kopijavimą, parduoti visas turimas investicijas ir atsiimti pinigus. Taigi, kaip pasirinkti investuotoją? eToro leidžia ieškoti investuotojų pagal įvairius kriterijus per Copy Discover puslapį. Filtrų, pagal ką galima rinktis investuotoją, yra labai daug. Jungiantis telefonu, programėle, pirmoje vietoje rodys šiuo metu daugiausiai dėmesio susilaukiančius investuotojus ir kiek žemiau galima matyti labiausiai kopijuojamus skirtingus investuotojus pagal skirtingus ūkio sektorius. Tech, gamyba, medtech, pardavimai, tai retail, finansinės paslaugas, energetika ir kitus. Ir tada galime pasirinkti daugybę kitų filtrų, pagal kuriuos galime išfiltruoti geriausius investuotojus ir rasti tų investuotojų, kurie mums labiausiai patiktų. Apačioje spaudžiame View More, viršuje dešinėje spaudžiame ant filtro ikonėlės ir dabar galime filtruoti, atrinkinėti investuotojus pagal pelningumą, investavimo rizikingumą, investicijų tipą ir netgi pagal šalį. Yra dar daug kitų filtrų, šie, sakykime, yra pagrindiniai. Paieškokime investuotojų. Pavyzdžiui, sakykime, mane domina pastarųjų 2 metų investuotojų rezultatai. Noriu, kad investuotojai būtų verifikuoti platformos vartotojai ir verifikuoti investuotojų programoje. Pelningumas domina aukštesnis nei 30%, rizikingumo lygis maksimaliai 6, o kiti kriterijai, sakykime, kad man yra nesvarbus. Tai pasirinkom mus dominančius kriterijus ir spaudžiame Apply. Mano portfelis netitinka šių kriterijų, šių parametrų, nes jis orientuotas į aukštą dividendinio pajamingumo investicijas, kad čia ir dabar gauti juntamą sumą dividendų. Tai tiem, kam įdomu ne pasyvios pajamos, o kapitalo prieaugis, video aprašyme įdėsiu investuotojų, kuriuos esu nužiūrėjęs, portfelių nuorodas, pažiūrėti ir pasiskaityti plačiau. Bet vėlgi, čia ne investavimo rekomendacija, čia man į akį kritę investuotojai. Taigi, sakykime, šitas investuotojams mums krito į akį, patikrinkime jo rezultatus. Overview skiltyje galime pažiūrėti investuotojo prisistatymą, kokią investavimo strategiją jis ar jį taiko,
Stat sekcijoje galima matyti investavimo rezultatus pamėnesiui, skirtingus portfelio pjūvius ir jeigu portfelius išmoka dividendus, pažiūrėti, kiek išmoka. Pavyzdžiui, šis portfelis išmoka 3,3%. Nukeliavę į portfolio sekciją galime matyti detaliai, kokios investicijos yra nupirktos ir matyti procentaliai, kokią viso portfelio dalį, kuri investicija užima. Tai radome, kas jums tinka ir patinka, spaudžiame copy, įvedame norimą investuoti sumą pinigų ir spaudžiame invest. Ir nuo šio momentu visas jūsų investavimas bus automatizuotas, investicijos supirktos tokiomis pat proporcijomis kaip ir investuotojo. Kai investuotojas darys pakeitimus, jūsų paskyroje pakeitimai bus atliekami iš karto automatiškai. Detaliai patikrinti, kaip sekasi investuoti, galima nukeliavus į savo portfolio skiltį, kur matysite kopijuojamą investuotojo profilio nuotrauką ir prie jos bus nurodytas turimas pelnas. O norint pamatyti detalesnę išklotinę, spaudžiame ant kopijuojamo investuotojo nuotraukos ar vardo su pavardė ir galime detaliai matyti visą investicijų sąrašą ir kaip kurioms investicijoms sekasi. Dabar kaip valdyti kopijavimą. Kiek anksčiau minėjau, kad yra papildomas funkcionalumas pradėjus kopijuoti bet kurį investuotoją. Galima papildomai investuoti papildomą sumą pinigų, galima išimti dalį pinigų, galima uždėti pauzę rebalansavimui ir galima pilnai sustabdyti automatinį kopijavimą parduodant investicijas. Visus šiuos pakeitimus galima atlikti paspaudus ant 3 taškiukų dešiniau nuo investuotojo vardo ir pavardės. Toliau investavimo rizikos valdymas. Copy stop loss yra pagrindinis įrankis valdyti investavimo rizikai, nepaisant to, kad dar ir patys investuotojai atlieka veiksmus valdant rizikas. Copy stop loss yra automatizuota rinkos kontrolės sistema, leidžianti nustatyti automatinį investicijų išsipardavimą. Tuo atveju, jeigu investuotojo portfelio vertė nukristų, tai sistema automatiškai nustato 40% ribą pradedant kopijuoti, bet šį procentą galima bet kada koreguoti, pasirinkti galima nuo 5 iki 95% nuostolio rėžį, kurį pasiekus visos kopijuojamo portfelio investicijos būtų parduotos ir automatizuotas kopijavimas būtų sustabdytas. Kitas didelis copy trade privalumas yra tas, kad šiaip investuoti į kompanijų akcijas kainuoja. Net pats eToro taiko $1-2 mokestį už akcijų pirkimą pardavimą, bet investuojant į akcijas naudojant copy trader įrankį, akcijų įsigijimas ir pardavimas nekainuoja. Jokių paslėptų administracinių ar komisinių mokesčių, o aš tikrai jų ieškojau prieš pradant naudoti šių įrankių, kas šiaip pas mus yra gan įprasta ieškoti paslėptų mokesčių prieš kažką perkant ir panašiai. Radau visus egzistuojančius mokesčius, paslėptų neradau. Tada parašiau eToro atstovams patvirtinti, ar tikrai nėra taikomų mokesčių naudojant copy trader ir gavau patvirtinimą, kad tikrai nėra. Tai eToro išties netaiko jokių investavimo mokesčių investuotojams, kurie naudojasi copy trader įrankiu investuojant į akcijas ir ETF'us. Investuotojai moka, kopijuotojai ne. Ir nemokamas investicijų įsigijimas, pasyvus automatizuotas investavimas nėra vieninteliai privalumai. Tai yra tiesiog labai patogus, gal net puikus sakyti būtų per drąsu, bet tai yra tiesiog labai geras būdas išmokti investavimo stebint kitų investuotojų veiksmus. Plus eToro yra socialinė investavimo platforma, kur investuotojai dalinasi ir aiškina, kokius veiksmus atlieka ir kodėl. Prie šito video įdėsiu savo portfelio, kelių kitų investuotojų portfelių nuorodos, taip pat specialią registracijos nuorodą, kurią gavau iš eToro, su kuria registruojantis jie atsiunčia 10 paskaitų, 10 valandų investavimo mokymų įrašus ir video gidą lietuvių kalba, kaip susikurti paskyrą per 5 minutes. Nepamirškit spustelti like, subscribe ir ant varpelio, jeigu norite būti tarp pirmųjų gaunančių naujausias investavimo idėjas ir apžvalgas. Sėkmingo investavimo ir pasimatome kaip visad kitose video.